Šiais metais Šiaulių universiteto rankinio klubas kalėdinės dovanas gavo gerokai anksčiau. Dar likus savaitei iki sezono pradžios nebuvo aišku, ar šiauliečiai žais aukščiausioje lygoje. Į klubo vadovus kreipėsi verslininkas Giedrius Lukšas, pasiūlęs finansinę paramą. Nenorėjau leisti Šiauliams, sakykime, rankiniui numirti, taip kad tikrai rankinis ta šaka, kurią mėgstu, pasportavau ir tikrai ir kiek galėsiu, tiek stengsiu paremti, stengsiu kitus įtraukti į šitą veiklą. Tai, kad verslininkas pasiūlytų paramą neprašytas, unikalus rankinio klubo istorijoje atvejis. Nuo senų laikų, nuo televizorių gamyklos laikų, ko gero, tai yra pirmas toksai atvejis, kada atėjo pats, pasisiūlė pagelbėti. Tai mums didžiausia dovana. Dovana ir nuoširdus ačiū jam. Aišku, ko gero jam pačiam šiek tiek sukirbėjo širdelę, nes jisai pat žaidęs rankinį. Pasak Arūno Grabausko, verslininkas ne tik skyrė pinigus, tačiau ir pats nuolat stengiasi nepraleisti komandos rungtynių, o tai sutelkia žaidėjus. Pagrindinis dėmesys yra skiriamas ne kiek toksai labai materialiai, bet tai yra kolektyvo dvasia geresnė. Susėda, kalbasi, bendrauja, visus stengiasi paraginti, paguosti, užjausti, kada yra, nes vis tik žaidėjai yra žaidžia savo malonumui, nėra jokių tokių sutarčių, po kol kas puoselėje planus padėti ateičiai. Ateityje Šiaulių rankinio komanda planuoja orientuotis į jaunus, Šiauliuose išaugintus rankininkus ir su jais siekti aukščiausių tikslų.